Atvažiuoji savo į Klaipėdą, kur 50 metrų ilgio baseinas, nuplauki pirmin atgal ir galvoji, kad esi kietas. Tačiau šalia manęs sėdi mergina, kuri nuplaukė pirmin atgal ir sako, dar trūksta. Nes jinai siekia aukštų rezultatų, būtent plaukimo disciplinoje. Susipažinkite, Kotryna. Labas, Kotryna. Tai ar smagu Klaipėdoje? Jo, labai patinka ilgas baseinas. Gan visai toks naujas, nes nesiniai pastatytas, tai smagu pirmin atgal plaukiot. O smagiau plaukti, kai trumpas basinas ar kai ilgas? Kai ilgas, nes tada gauni geresnio treniruotumo ir šiaip visas varžybos būna ilgam basinė. Ar galėtum lengvai pernerti 25 metrų basinę, o 50? 50 tai jau nelabai taip lengva. Manos nesu danonieros 50. Kotryna, papasakok, kaip tu atsidūrei būtent plaukime? Aš manau, kai tai buvo tėčio dėka, nes jis mane nuvedė į moksleivių rūmus Vilniuje mokytis plaukti. Vėliau aš tenai išmokau plaukti ir perėjau į jau didesnį baseiną. Ir vėliau tėtis pranešė, kad jis rado savo buvusį trenerį Michailą, pas kurį aš dabar treniruoju, sako, aš duodu 2 savaites apsispręsti, kur tu nori treniruotis. Ar tenai, kur dabar išmokti plaukti, ar pas mano trenerį. Tai aš nusprendžiau, kad jau norėčiau profesionaliai plaukti. Tai nusprendžiau lankyti pas Michailą. Aš kiek žinau, tavo tėtis buvęs plaukikas. Taip. Ar dabar su tėčiu dar karts nuo karto pasivaržai? Anksčiau, bet dabar jau nelabai. Kotryna, o ką gero, pavyzdžiui, gali duoti plaukimas jaunam žmogui? Ir ką tau pačiai yra davęs plaukimas? Plaukimas man davęs labai didelės, ištvermės šiaip pačiai kaip žmogui, tobulėt kaip žmogui. Charakterio savybės, pavyzdžiui, užsispyrimą, ištvermės ir visa kita. O manau, jaunam žmogui tai labai gerai sveikatai. Ypač nugarai, žinau, kad labai gerai. Ir šiaip pasportuoti. O gal gali išduoti paslaptį, kaip taip Lietuvoje pavyksta užauginti tiek gerų sportininkų, būtent plaukimo discipliną? Juk dabar turim ir pasaulio čempionų, ir olimpinių čempionų, ir jaunimo čempionų. Nu, yra daug gerų trenerių. Ir pačių sportininkų, kurie yra talentingi, jau gimė talentingi, kurie nori siekti gerų rezultatų ir yra užsispyrę. Pati esi dar tikrai jauna. Kaip randi motyvacijos sportuoti ir siekti rezultatų? Nes to draugai jau gal kažkas į diskoteką, sina, gal ir tave kviečia kažkur tais. Ne, dar nekviečia. Tai gerai. Bet šiaip, aišku, būna dingsta motyvacija, bet vėliau pagalvoju, kad yra ateityje dar daug šitų varžybų visokių svarbių. Tai ir kažkaip atsiranda ta motyvacija. O kas labiau užgrūdina, pralaimėjimai ar pergalės? Manau, kad aišku pralaimėjimai, kad labiau užgrūdina. O iš pergalių tai tu pasidžiaugi ir atrodo vėliau kažkaip tas praeina, o tu tą pralaimėjimą visą laiką pamini ir bandai jį pataisyti. Pašnekėkim apie Lietuvos čempionatą. Ar smagu, pavyzdžiui, varžytis, kai atvažiuoji varžybas Rūta? Oi, labai fainai, galima būna kartais pasivaršyti, bet nelabai taip ir aplenksi. Bet šiaip žiūri fainai, kai turi ką lygiuotis. Tai galėčiau taip sakyti, kad Rūta buvo tas žmogus, kuris tave įkvėpė būtent siekti aukštumų plaukime? Jo, be abejo, nebūtinai, ne tik Rūta, bet ir Danas, kuris irgi užėmė irgi pirmą vietą pasaulio čempionatą, irgi motyvuoja. O kokius savo dabar keli artimiausius tikslus ir kokie artimiausi planai? Artimiausi tikslai, tai manau, yra vasara bus Europos jaunimo čempionatas, pasaulio jaunimo čempionatas ir dar tikslas patekti į suaugusių čempionatą, bet tos jaunimo čempionatuose, manau, reikia užimti kuo aukštesnes vietas ir padaryti geresnius rezultatus. Taip pat, manau, norėčiau padaryti A normatyvą į tokį. O jeigu mes sugrįžtume į jaunimo olimpinės žaidynės Buenos Aires? Kuo buvo įdomios tos varžybos? Kuo buvo įdomi visa pati organizacija? Kokia buvo lietuvių sportininkų bendruomenė tose varžybose? Šiaip labai viskas patiko. Labai visi buvo draugiški, komandiški, kas labai patiko. Tau pačiai kaip sportininkai, kuo skiriasi čempionatai, kai tu atstovauji, pavyzdžiui, save Lietuvos čempionate ir kada plauki už Lietuvą? Aišku, už Lietuvą labiau. Kuo jie skiriasi, kuo yra, pavyzdžiui, smagu atstovauti savo šalį? Kad tu žinai, kad tu aukštinį savo šalį ir kad tu plauki už savo šalį, bet jeigu tu plauki Lietuvos čempionatė, tai tu tiesiog už save plauki. Bet kad jeigu aukštesnio rango varžybose, kur reikia plaukti už Lietuvą, tai čia galima sakyti už visus plauki. Už visą Lietuvą, šitą visos Lietuvos komandą. Pati užsiminėjai plaukimų? Taip. Turi brolį? Taip. O brolis plaukia?
Taip, dabar nuo šią sezoną pradėjo plaukti, jam 8 metai ir aš tėvų prašiau, kad eitų į tai plaukimą ir žingsniuotų mano žingsniais. Kotryna, aš matau ant tavo tapkių kažkas parašyta. Taip. Kodėl? Nes jau buvau pametęs tokias pačias tapkes, tai manau, dabar užsirašiau, kad tikrai nieks nepaimtų ir kad neliestų ir kad čia va mano. Užsirašiau dar pavardę. Tai va.